Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis. Žinių radijo laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Mes čia turėjome tokių nesklandumų, mūsų Sveiki. Nuostabusis live streamas nukrito ir mes turėjome jį pataisyti ir aš labai džiugiai pranešu, kad šiandien laidoje yra stilistė, žurnalo ikona, redaktorė, verslininkė Agnė Jagelavičiūtė. Sveiki dar kartą. Labai ačiū, Agnė, kad atėjai. Kaip ir minėjau, tau ausinių nelabai reikia, mes nebeturėsim skambučių į studiją. Supratau. Bet gali sėdėti su jom, tokios didelės ausis. Aš tokiai labiau radiją jaučiu. Nuostabu. Agnė, kai aš kažkaip galvoju apie tave, tiesą pasakius, aš tavęs šiek tiek prisibijau. Labai keista, todėl kad mes tikrai esam pažįstamas, dirbę kartu ir nebent tas laikas praėjo, mes tiesą sakant, tu buvai mane užblokavusi Facebook'e ir dėl to tu manęs prisibijai. Nes tu buvai mane apvariusi Facebook'e kokius tris kartus. Nu, aš labiausiai dėl to ten, nu, paskui gal mes tada, ne? Tai ir aš tada pagalvojau, o ne, tai kaip jinai čia dabar mane puola, kaip man čia reaguoti ir man buvo labai skaudu ir aš pagalvojau, ai ne, aš geriau atsiribosiu nuo to. Bet žinai kaip fainiausia, kad galime tiesiog imti ir pravažiuoti šiuolaikiniam gyvenime, ne? Pailsi ten pusę metų viens nuo kito ir atgal. Ir atgal, taip. Ir žinai, nes tu man primeni, aš mokykloje buvau tokia labai kompleksuota mergaitė ir buvo populiariųjų būrys, tai tu man kaip iš tų populiariųjų būrio. Jos rengėsi veromodos drabužiais, buvo labai stilingos, aš tai iš gariūnų nusipirkdavau ten džinsus kartą per metus ir savo eidavau. Pakampėm, palei sienas ir man įdomu, o kokia tu buvai mokykloje, kai mokysi? Tikrai nevaikščiau, aš palei sienas, tai čia faktas, bet tikrai, jeigu taip kalbėti apie tokius, jeigu atsispirti nuo kokio amerikietiško filmo apie cheerleaderius ir ten komandos kapitonus, tai turbūt ne, aš mokiausi mokykloje, kurio sustiprinta dailė. Aš atestatą gavau iš Adamkaus rankų, pavyzdžiui, ir tai buvo gera mokykla, mes nedarėme kokių nesąmonių, bet turbūt priklausiau tai tokių, nežinau, ryškesnių vaikų komandai klasėje, bet mūsų klasė buvo draugiška, tikrai nebuvo ten kažkokių labai užguitų žmonių ir visa kita. Mes buvom tokie aktyvistai, iš tikrųjų aš buvau mokinių taryboje, mes ten gana aktyviai dirbom, tai buvo puikus būdas pabėgti iš pamokų legaliai ir visa kita. Ir daugiau aš pavadinčiau tai tokiu nepopuliariu, o aktyvistų komandą. Mokyklos metus atsimenu taip su ironija, nes iš tikrųjų galėjau ir nusimokiau konkrečiai tiksliuosius dalykus, nes jau aiškiai žinau, kad stosiu į menus ir tiesą sakant, su mokytais pasiginčydavau labai rimtai, nes bet tai buvo jau nuo mažens. Aš iš tikrųjų prisimenu, pirmoje antroje klasėje gaudavau pastabų už priešginiavimą mokytojams, bet mane tai namuose dažniausiai skatino, net nejausdami jauni tėvai, sakydavo, tu ką tu jai pasakyk. Nu, ta prasme, kažkaip ir man sakydavo mokytojai labai dažnai, kad tu turbūt būsi advokatė. Nes aš tiesiog, man būdavo labai pikta dėl kokios nors neteisybės, aš esu dėl poetų su literatūros mokytoja be galo susipykusiu 11 klasėje, nes šnekėjimo kelias mėnesius normalaus ir taip toliau. Nu, tokiu. O buvo kada nors laikas, kai tu kompleksavai dėl ko nors arba nepasitikėjai savim? Aš buvau stora, tai vienareikšmiškai šitas dalykas turbūt negalėjo praeiti kaip nepaliestas, bet vėlgi tam tikra specifika. Aš buvau paauglė 90 metais Kaune. Tai mes visos tokios buvom, to, ir mano tėtis mirė. Tai aš buvau neturinti tėčio mergina tokiais agresyviais laikais, agresyviam mieste. Mes visos tokios visai kitokio charakterio. Mes visus esame nešvelnios, mes išmokome atstovėti stotelėse savo teisės, kai mums pasiūlydavo atsisėsti į mašiną ar dar kažką. Tai lygiai taip pat su patyčiomis tam tikromis, aš taip išmokau dorotis visai kitaip. Mes prisimenu, aš buvau ne viena stambi ir mes kvietydavom į klasę, sakydavom, už mikruškę mokėjau 2 litus. Tai kodėl? Nu, tai ant dviejų kėdžių sėdėjau.
Nu, tu pajokauji pats apie save daug greičiau ir niekams nebijai, kas jie pasakys, kad tu stora, tai kad tu jau pati pasakėjai, kad tu stora. Tai aš gyvenime labai išmokau įvardinti faktus tokius, kokie jie yra ir jie man padeda gyventi. Nu, kitą kartą galbūt jie net ir trukdo, nes jeigu jo tuos faktus įvardinė apie kitus, tai visi lieka labai nu, nepatenkinti. Mm-hmm. Bet iš esmės tiesa, nu, jinai išlaisvina tam tikrą prasme, niekas tavęs nebegali paimti tiesą. Nu, žinai, tavęs negali pagauti. Ir tu, aš kaip matau iš viešos erdvės tavo interviu, tu nelabai slepiesi, tu rodai save tikrą. Todėl, kad man taip yra saugiau. Mm-hmm. Ta prasme, todėl, kad nieks manęs nepagaus meluojant. Mm-hmm. Ir man nieko nereikia prisiminti. Mm-hmm. Jo, o kodėl, kaip manai, kodėl kiti žmonės slepiasi? Nu, tas žinomumas, jisai, pavyzdžiui, kai tu pradėjai būti žinoma, ar buvo kažkokių iššūkių, nežinau, nevažinėti troleibusais? Ne, supranti, aš žinoma tapau... Tai prieš 15 metų, tada mūsų, kaip čia pasakyti, ta kažkokia tokia nepriklausoma ir bulvarinė žiniasklaida, tik tai buvo pačiame savo lopšyje ir nemažai turbūt prasidėjo prie jo susikūrimo, tam tikrą prasme, tada vis tiek buvau jaunas žmogus, teko bręsti, visuomeniai ant akių, buvo be galo daug visokių kvailysčių ir nežinau, ir tam tikro neteisingo įvaizdžio formavimo, kur tu darai daug ką intuityviai ir turint tokį charakterį, ir kaip mano, ugninga ir choleriška, tai be abejonės pridarai daugybę nesąmonių, taip gali susiformuoti kažkokį tai neteisingą savo įvaizdį, kuriame tu galbūt esi tik tai kokią tuštutę ir visa kita, bet tam tikrą prasme tai ir paklojo kažkokių tokių pamatų šiandieniniai būsenai nesislėpti, nežinau, būti atviru žmogum. O tada tai aš nejaučiau kažko tokio, nors buvo žinomumas labai didelis, iš tikrųjų tavo pagalba buvo toksai visa greunantis projektas ir visi buvo išprotėję ir visi žiūrėjo, tas pats aš jau nekalbu apie akvariumą, kuriame ten aš startavau, kur ten žiūrėjo pagal reitingus ten 40%, nu ko to nematyti skaičiai iš viso vėliau. Tai mes dirbom po 20 valandų 7 dienas per savaitę, mes nematėm jokios tos savo šlovės. Ir troleibusais nevažinėjo tik todėl, kad visą laiką važiavome purvinoj mašinoj, kur nors į kažkoje Klaipėdą, nu, atsikėlę 6 ryto ir naktį važiuodavom namo, kad kitą dieną vėl važiuoti kažkur tais. Tai kažkokiam žvigždėm būti tikrai nebuvo didelių galimybių. Mhm. Mes dar pratęsime pokalbį apie žinomumą, ką jis suteikia Agnės gyvenimui, ką atima. Dabar bus trumpa pertraukėlė, primenu, kad tai žinių radio laida Moteris kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš kalbuosi su stiliste žurnalo Ikona redaktorė, verslininkė Agnė Jagelavičiūtė. Būkite su mumis. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moteris kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, šiandien aš kalbinu stilistę žurnalo Ikona redaktorė, verslininkė Agnė Jagelavičiūtė. Agnė, labai džiugiuosi, kad tu pagaliau atėjai į laidą, mes atrodo lapkritį gal tarėmės ir kažkada. Ir aš taip norėjau, nes tu esi dideliai moterų auditorijai, tikrai tu ir esi ta ikona ir jos tavimi labai žavis ir labai seka tavimi. Ir aš vėliau norėsiu, kad mes panagrinėtumėm, ką jos tavyje mato. Tokio, kad labai nori ir kartais ir kopijuoti ir tapatintis, bet man dabar dar įdomiau apie tą žinomumą. Tai ar tu kada pagalvoji apie tai, koks tavo gyvenimas būtų buvęs, jeigu nebūtum žinoma? Su kuo tu susiduri? Prieina žmonės gatvėje, komentuoja, šneka? Aš per daug metų jau gyvenu šitą gyvenimą, kad aš kažkaip jau jausčiau šitą dalyką. Vėkios abejonės, kartais kažkas prieina, kažką pasako, bet man atrodo, visi mes čia suprantam, kad čia ne Holivudas ir niekas čia būriais paskui nebėgioja ir necipia. Tikrai kartais gyvenimą gali pamatyti tokį dalyką, kai tu su kuo nors prasilenkinėjai ir žmogus net pritupia. Bet tai jau iš tikrųjų būna nu, gana retai ir ne Vilniuje dažniausiai. Vilniuje tai miestelėnai pripratę kasdieną pamatyti žinomą žmogų, ir aš prisimenu, kai aš atvažiavau gyventi Vilniuje, tai aš antrą dieną sutikau Mamontovo gatvėje. Aš gal, o jis ten man buvo dievas. Nu, ir tai gal, ir kur aš čia gyvenu. Tai tokia iš tikrųjų
ta žmonių reakcija kažkaip labai, aišku, kartais pasako gerą žodį, bet dabar tai mes gyvename Facebooko visuomeniai. Visi su visais labai arti, nėra to tokio barjero, kad čia va žinoma žmogus, čia nežinoma, čia supranti, jokių problemų. Tu prikaliai, tau geresnė nuotaika arba blogesnė, tai tu paėmė ir parašėjai su savo tos, viską, ką tu nori tam žmogui. Jis ir tai atsikėlė ir paskaitė, ar jisai žinomas, ar jis nežinomas. Taip. Tai pasaulis yra toks pasidaręs ir to santykis su žinomais žmonėm yra jau visai pakitęs, negu galbūt kažkada jisai. O tavęs tai kažkaip neriboja, kad pavyzdžiui, nežinau, jau kai sėdi prie staliuko kavinėje, gal jau pasižiūri, ką čia šnekėti su ta drauge? Ne, aš niekada negalvoju apie tai, aš gyvenu savo gyvenimą ir tai labai, labai akivaizdu daugelyje dalykų. Aš suprantu, kad visuomenė kažkiek mane stebi ir visi kita, bet tiesą sakant, aš tie visuomeniai nieko ir niekada neįsipareigojau. Aš kategoriškai atsisakau eiti į politiką, aš kategoriškai neimu jokių pinigų iš jokios valstybės ir niekur, ir tai yra tik tai mano gyvenimas. Ir jeigu taip nutiko, kad jį kažkas stebi, tai gal galim visi su tuo susitaikyti. Mhm. Aš savo žinomumą laikau savo įvairių darbų pasiekmę, o ne kažkokį tikslą arba ne kaip esmę viso ko. Tai aš suprantu, kad mano darbo pasiekmė yra žinomumas taip kaip mediko dėkingi žmonės. Mhm. Tai tu ne dėl to turbūt darai, bet nu, tai yra ir viskas. Ir tu tiesiog su to gyveni, nežinau, šuo ir kariamas pripranta, tai turbūt galima net ir čia panaudoti šitą dalyką. Tai tiesiog yra. Bet yra kažkokia atsakomybė, nes dažnai žmonės, manau, ir iš tavęs reikalauja, ir iš daugelio žinomų žmonių. Ir iš tavęs, ir iš jūsų. Tai, žinai, turbūt iš tikrųjų ta atsakomybė tam tikrą prasme kažkokia egzistuoja, bet tik tai galbūt priešingai, negu kaip kad daug kas įsivaizduoja. Mes čia galėsime, aišku, prieiti prie blitz temos, kur aš girta buvau televizijoje. Ir tai yra faktas. Bet pavyzdžiui, va čia aš nesuprantu tos logikos, kur ten tu nesikeik, kad kas yra negražu, tai negražu, bet turiu meni, kad tu nesikeik, nedaryk dar to ir ano, ir dar šito, ir vito, nes tave seka mano vaikai, arba nes mano vaikai ima iš tavęs pavyzdį. Tai tu kontroliuok, iš ko tavo vaikai ima pavyzdį. Ta prasme, aš niekam neįsipareigojau būti nei Jurkute, nei dar kažkokiu ten, ta prasme, kažkokiu gėri nešančiu vienetu. Aš esu tas, kas aš esu. Aš galiu lygiai taip pat nepatikti, kaip galiu ir patikti. Ir mano įsipareigojimas visuomenė yra vienas. Aš stengiuosi maksimaliai išnaudoti savo žinomumą tam, kad apginčiau vertybės, kurias, man atrodo, reikia apginti. Reiškia moterų teisė į emancipaciją. Reiškia žmonių teisėjai nebūti mušamiems arba dar kažkokiems. Reiškia dalykus, mano norą padėti tam tikram žmogui, jeigu jis serga lyga arba kažkokiem vaikam. Bet tada, kai noriu aš ir kaip sprendžiu aš, visuomenė neturi teisės ir neprimes man jokių normų, nes aš su tuo nesutinku. Yra taisyklės, yra įstatymai, kur aš privalau laikytis, aš jų visada laikysiuosi ir viskas. Mhm. Bet visa kita, tai jeigu tu nori, kad aš elgčiaus kažkaip taip ar kitaip, tai ne. Nu, nes ta prasme, nes tada aš jau norėsiu, kad tu elgtumės taip, kaip patogu man. Ir man, kai žmonės sako, tu nueik, sakyk, nedaryk, važiuok, tai aš noriu tada pasakyti, gerai, dabar 5 valandą būk prie durų, aš tau paduosiu maišiuką, tai nueis ten, nupirksi man butelius, nunešti čia, va, sugražinti čia, va, nupirksi faršo, ateisi, tada eik namo, nusidažyk plaukus, nes šiaip kraupiai atrodai. Nu, ta prasme, nu kur čia logi. O kaip su tuo renginiu? Ten žmonių buvo apdovanojimai ir tu buvai neblaivi scenoje. Taip. Ir daug žmonių ten labai eskalavo tą temą, visi turėjo apie tai nuomonę, dažniausiai, kai vyksta kažkoks toks skandalas. Nu, žinai, ta pasina, aišku, skandalo, dabar, kai jau praėjo kažkiek tai to laiko, tai skandalo esmė irgi, ir aš jis irgi yra be galo, kaip čia pasakyti, reikšminga, nes vakarėlėje girtas žmogus, nu, tai ta prasme, tai čia taip bent... Vakarėlėje, kur visi čia, iš esmės ir gėrė. Čia tai bent skandalas. Taip. Nu, ta prasme, tai šiandieną, kad ir kiek tai bebūtų nemalonu, ir kad aš pirmiausia tai noriu pasakyti, tai yra siaubingai gėda, ir aš buvau girta. Mhm. Ir aš konkrečiai buvau girta, tai buvo, ta prasme, turiu meni, aš ne tai, kad buvau tokia girta, kad nepaeičiau, bet aš nebeverčiau liežuvio, aš jo nelabai apverčiu ir dabar, pas mane su dikcija yra, nu, ta prasme, kam nors čia naujiena, kad aš, nu, neaiškiai tariu, nu, neaiškiai tariu, man netiek daug reikia, kad nebepašnekėti. Tai yra tikrai labai gėda, bet jeigu bendrai pasižiūrinti situaciją, tai tik tai man vienai tai yra gėda. Ta prasme, tai niekaip nesusiję su jokiais kitais žmonėmis. Ir
Dar man tiesiog toksai, irgi toksai sovietinės kažkokios visuomenės palikimas, kaip komentatoriai kokie mėgsta, kokia gėda vyrui, kokia gėda vaikui, kokia gėda mamai. Nu, čia yra sovietmetis. Nu, nei vaikas buvo girtas, nei vyras, nei mama. Nu, buvau girta aš. Man šiaip yra 3-6 metai. Aš šiaip tai esu vidutinio amžiaus teta, kuri tikrai yra, nu, ta prasme, atsakinga už savo veiksmus. Taip, jeigu būt visai atvirai. Tai aš buvau ir gėrus vaistų. Ta prasme, tas kas mėgstama labai sakyti, aš buvau prisigėrus vaistų ir dėl to aš netyčia buvau nugirta. Iš esmės, tai man tikrai buvo susuktas kaklas ir aš buvau gėrus vaistų tik tai vienas dalykas. Jeigu tu esi prisigėręs alkoholio ir vaistų, tai už tai atsakingas tik tai tu ir vėl esi, o ne vaistai. Nu, ta prasme, tai vien visų vaistų parašyta, kad jų negalima gerti su alkoholiu. Jeigu tu pats padarai tokią kvailystę, nu tai tavo čia yra problemas. O jeigu tu būtum buvus vyras, kaip galvoji, tave gal niekada gyvenime iš vis niekos net nešnekėtų apie tai. Nes, ta prasme, kiek renginių pravesta visiškai girtų vyrų, profesionalių vedėjų, per visą koncertą nesustabdytų, ne? Televizijų generaliniai direktoriai darbo metu, politikai ir taip toliau visą kitą. Bet aš iš tikrųjų nenoriu čia net, man atrodo, jeigu visuomenė man mano, kad viskas gerai šitaip panikuoti dėl tokio įvykio, tai gal ir viskas gerai. Aš tai išgyvenau, tai ne, tai be galo nemalonu, bet, nu čia vėl, nesinori sakyti banalybę, bet kas mūsų nužudo padaro tos mūsų stipresnius, bet aš tai nenoriu tai pasakyti kažkaip, kad man čia kažkas labai tokio jau čia nutiko. Be galo nemalonu skaityti visus tos laiškus, kada tau rašo, kai tu gauni šimtais įžeidžiančių laiškų iš girtų žmonių. Nu, tu agi gali atskirti, kada tau parašė girtas žmogus. Ir fenomenas šito viso reikalo buvo tas, kad mane puolė, iš esmės, žmonės išgėrė, girtaujantis ir geriantis. Aš nežinau, kaip tai įvyko, ta prasme, kas čia įvyko, ar tai yra kažkokia projekcija į save, ar kažką, ir pagrindinis. Tai ta prasme, pradžioj pikau, po to buvo gėda, po to buvo labai skaudu, bet nu tie visi etapai jau yra. Bet tu iš pat pradžių negalvoji atsiprašyti, bet po kelių valandų tu atsiprašyji. Todėl, kad pirmiausia, tai turbūt, nu, aš esu lygiai toks pats gyvas žmogus ir vyksta turbūt tam tikros gynybinės reakcijos, turbūt psichologas galėtų paaiškinti. Tai pirma mintis tai yra logiška. Aš nieko nepadariau, aš buvau girta tūsė. Nu, ta prasme. Bet paskui, matyt, po to mano parašymo, aš gavau labai daug tokių laiškų ir irgi man gal nebūtinai patiko iš kokių žmonių, kuriuose buvo, nu ir gerai, varyk čia, ta prasme. Va šitoje vietoje tada aš jau susijaudinau, tipo, kad ar aš būsiu neteisingai suprasta, kad yra gerai būti girtai telike, tai šiaip yra baisu ir klaikų ir žiauriai negražu. Nu, ta prasme, turime, tai bet tik tai man. Nu, niekam čia blogo, bet iš esmės tai yra tikrai labai, labai negražu. Taip. Tada aš supratau, kad mano komunikacija, reiškia, iš neteisingą žinutę paskleidė. Dėl to aš atsiprašiau ir aš apskritai esu linkusi pakeisti savo nuomonę, jeigu aš apmastau ir viskas pasikeičia. Žinai, nuomonės, ir mane vis laik labai stebina, kad žmonės sako, žiūrėk, pasikeitė nuomonė. Nu, šiaip visiškų idiotų reikia būt, kad nekeisti nuomonės, kai tu įgauni argumentus, kurie yra objektyvos. Tai aš pažiūrėjusiu visą situaciją, aiškiai supratau, kad mano komunikacija yra neteisinga ir man nesunku atsiprašyti klydus. Todėl, kad mane nuo vaikystės mokė, kad atsiprašo tik tai stiprus žmonės, nes tarsi tavęs nesumenkina atsiprašymas arba savo klaidos pripažinimas. O jeigu tu ir šiaip jautiesi silpnas, tai galvoju, dar ir čia aš susivariau. Supratau. Tai, o ta prasme, tai viskas aišku, Agnes, šitą temą. Nu, taip, nežinau. Man irgi kažkaip labai, tarsi viskas tai, aišku. Tai čia viskas aišku. Man tai dar įdomu yra, pavyzdžiui, o tu turi daug draugų? Galėtum pasakyti, kad turi daug draugų? Čia toks yra labai sudėtingas klausimas. Jį galima labai ilgai filosofuoti, nes kas yra draugas, kokios tos aplinkybės draugo, ar mes čia vėl operuojame tą tokią sąvoką, kam aš čia skaminsiu naktį, žinai, ar prisileidi tu žmonės, ar pasitiki jais? Ir pasakysiu taip, aš turiu nemažai draugų, bet yra tem, kuriomis aš nebešneku niekada ir su niekuo. Nei su savo vyru, nei su savo mama, nei su niekuo. Aš visą gyvenimą buvau labai atvira, bet yra dabar dalyko, aš jaučiu, ar tai yra brandos dalykas, ar kažkas. Taip yra tiesiog tam tikras mano pasaulis, kuris jau yra uždarytas. Ir aš jaučiu, kad kuo aš tampu vyresnė, tuo aš tampu uždaresnė. Ir man
jau retai benutinka turbūt naktis, kur iki paširdžių ten kalbėtis ir aš mažai turiu tam poreikį. Mm-hmm. Aš esu, turbūt priklausau kategorijai žmonių, kurie galėtų senatvėje sėdėti vieni visiškai kambaryje. Aha, bet man įdomu, o kaip tu save 60-ties įsivaizduoji? Kokiam fotelyje? Aš tikrai labai norėčiau, kad, nu, tą tokį, aš norėčiau gyventi tuo metu tokį gyvenimą, kuris būtų susijęs su kažkokiu, nežinau, kad tai būtų labai geras oras, kad tai būtų knygos, kad tai būtų skanus maistas, kad tai būtų kompanijos tada, kada reikia ir taip toliau. Aš iš esmės, aš turiu tokį, mes turim namuose tokį išsireiškimą diena be prievartos. Diena be prievartos reiškia, kai tu neturi daryti nieko to, ką nenori arba to, ką privalai. Tai reiškia, tu gali gulėti ir spoksuoti vieną tašką ir viskas šiandieną diena be prievartos ir nekloti lovas ir taip toliau visą kitą. Tai aš turbūt norėčiau, kad mano gyvenimo pabaiga būtų be prievartos. Tai reiškia, su ta harmonija daryti tą, ką tu iš tikrųjų nori daryti. Aha. Turbūt rašyčiau knygas. Aš galvoju, gal jeigu viskas bus gerai ir jeigu veiks smegenis ir duok dieve duok ir kažkaip taip, tai turbūt aš rašysiu. Geras, koks nustabus noras. Mes dabar išskirsime žinių radijoje žinioms. Aš primenu, kad šiuo metu kalbinu stilistę žurnalų ikoną redaktorę verslininkę Agnę Jagelavičiūtę. Čia yra laida Moteris kalba. Būtinai sugrįžkite pas mus. Moterys kalba. Žinių radijo eteryje laida Moterys kalba. Šiandien aš kalbinu stilistę žurnalo ikona redaktorę verslininkę Agnę Jagelavičiūtę. Mes kalbėjome apie žinomumą, gyvenimą, Agnės 60 metų planus. Ir dabar norėjau pakalbėti apie tavo projektus, apie Stilius sos. Nes man šis projektas atrodo kaip kažkios genialios strategijos rezultatas. Aš stebėjau, kaip visa tai gimė ir aš noriu tavęs paklausti, gal aš jau iš viso prisigalvoju, bet tu iš pradžių nebuvai aktyvi Facebook'e. Tu tapai aktyvi, tu pradėjai komentuoti žmonių ant raudono kilimo aprangą. Tavo komentavimai buvo gana tokie atkreipiantis dėmesį, portalai perspausdindavo noriai, buvo net keli skandalai, aistros emocijos. Ten, kur aistros emocijos, eina žmonių būrys. Pas tave sparčiai pradėjo aukti sekėjų skaičius. Ir tada po truputį atsirado ir... Va, kokie tu pastabi! Stiliusos. Man buvo labai įdomu, aš galvoju, ar tu esi tokia geniali, kad tu taip pažingsniui viską sugalvoji, ar čia tiesiog natūraliai išsivystė? Čia yra kartu abu dalykai, ir intuityvumas, ir truputėlį paskaičiavimas. Sakykime, pradžioje tai tik stiliusos idėja, tai aš tikrai pasigavau Facebook'e. Bet ne iš kažkur, o tiesiog man labai daug žmonių rašė ir aš supratau, kad konsultacija online yra labai prasminga ir labai nesudėtinga. Pavyzdžiui, to negali daryti medikai, nes jie privalo matyti žmogų. Bet stilistui tai nereikia liesti žmogaus, kad jį gerai aprengti. Nu, tiesiog. Tai tiesiog aš tiek daug to dariau nemokamai ir tiesiog Facebook'e, kad tiesiog gimė tą idėją, bet jis dar turėjo, reikėjo labai daug laiko, kad jis išauktų. Aš komentuoti, žinoma, žmonės pradėjau irgi dėl dviejų priežasčių. Visai ne dėl to, kad būčiau populiari, o to, kad negalėjau to nedaryti, nes tai yra mano profesijos dalykas ir aš šiaip numėgėja pakalbėti, pašnekėti, parėkauti ir parašinėti. Tai aš leidau savo intuityviai daryti, bet aš po kažkurio momentu supratau, kad vis dėlto tai kloja tam tikrą kelią, nu... aš dirbau televizijoje, televizijos laidų vedėja. Nors pagal įsilavinimą buvau stilistė, bet niekas tarsi to nežinojo. Ta prasme, žmonės juk mato tą, ką nori matyti, tą pusę ir nesigilina į kitą. Tai Facebook'as man padėjo pakloti pamatus tam, priminti žmonėm ir užtvirtinti, kad aš iš tikrųjų tai esu stilistė, nesvarbu, kad aš kažką tai dirbau televizijoje. Tai šita prasme, buvo tarsi apgalvota tai, kad aš dirbu Facebook'e daugiau stilistą, negu kad ten, nežinau, kažkokia apžvalgininkė.
O dar kitas dalykas, ką aš labai aiškiai turbūt Facebook'e pabrėžiu, kad aš nekomentuoju eilinių žmonių, arba kaip aš vaidinu juos kasdieniniai žmonė. Man nepatinka žodis paprasti žmonės, nes man atrodo, kad nėra nepaprastų žmonių. Kad nėra paprastų žmonių, visi jie yra nepaprasti. Tai vat kasdieniškų žmonių aš nekomentuoju aprankos. Man dažnai atsiunčia, pažiūrėk, kaip ten apsirengusi ten tą mergą. Aš sakau, jinai net prieš nieką neįsipareigojusi apsirengti gerai, kaip nori, taip ir rengiasi. Ir iš vis žmogus neįsipareigojęs niekada atrodyti gerai. Bet jeigu tu jau eini per raudoną kilimą ir prie senelės ir šipsaisi, tai tu esi įsipareigojęs visuomenį savo aprangą atnešti aptarimui. Čia nereiškia, kad tu gali apsirengti ir blogai, čia tai irgi tavo teisė. Bet tik tai tu nesistebė, kad tave aptarinės. Ir man dėl to, kai tu pasakai, kad kažkokia ala žvaigždė, o dažniausiai kuo mažesnė žvaigždė, tu didesnė isterija, apsirengusi blogai, ar ten jos kryvi papai, ar dar kažką, tada prasideda tokia baisi isterija, ko jūs čia komentuojate, aš čia tiesiog atėjau renginį, tai jei tyliai va pro kitą pusę ir papeik, nu, ta prasme, atsistoja, pozuoja, tai, ta, nu, tai ta, tave aptarsim ir ne visada gerai. Kitas dalykas, normalus žmogus savęs netapatina su savo išvaizda. Ta prasme, taip, nu, šiandien pavyko apsirengti, kitą dieną prašoviau ir taip toliau. Tai tavo blogas Jonas juk nesi tu, tai nieks nesako, kad tu esi bloga, sako, kad tu nusirengiai pro šalį ir viskas. Bet tave labiausiai erzina pastebėjau tos moterys, kurios nežinau kaip pasakyti, labai tą savo išvaizdą puoselė, gal labai man, stipriai. Nežinau, man turbūt mergina, kurios aš išvaizdos puoselėjimo nematau, bet gal, pavyzdžiui, skiria visą dieną taip. Spa, ne, tenais. Bet aš kalbu apie tos šviesius labai mes kalbamės, plaukus. Iš tikrųjų, mes kalbamės apie tai, ką tu labai puikiai supranti. Yra primityvus grožis ir yra intelektualus grožis. Tai dabar labai tiesiog galima atskirti žmogų su išsilavinimu arba be, nes pagal jo vertinimą estetikos, ane? Nes tai tikrai labai susiję. Kuo ilgesni ir netikresni nagai, kuo labiau nevykusiai išbalinti plaukai, didesnės krūtis ir visa kita, nu tuo žemesnis išsilavinimas ir tai yra jau seniausiai įrodyta. Kodėl prancūzų filme gražiausia moteris bus mažomis krūtimis baltaodė, smulki išbalusi prancūzaitė, nu, todėl, kad tai yra išsilavinusi visuomenė ir jų grožio supratimas yra, nu, visai jau kitoks, ar ne? Ir kodėl Rusijos provincijoje visos bus blizgančios su perdėtom formom išbalintos iš to, todėl, kad tenais visiškai, todėl, kad tai yra susiję, kuo mažiau vidaus, tuo daugiau išorės. Ir taip, nu, tai tiesiog egzistuoja. Aš turiu meninį išsilavinimą ir mano estetinis suvokimas yra išlavėjęs. Ir jeigu kažkas nesupranta to, kaip aš suprantu grožį, tai aš tikrai nesijaučiu dėl tos blogų skonio. Aš žinau, kad nu, tas žmogus turi daug, čia kaip ir austras valgyti. Iš karto niekam neskanu. Bet aš, pavyzdžiui, pastebėjau, kad tavo kalba ir komunikavimo būdas Facebook'e sušvelnėjo pastaruoju metu. Ar irgi tai sąmoningas žingsnis? Ne, aš periodiškai nusprendžiu nesikeikti ir nesibarti ir paskui mane po kurio laiko taip sužeidžia, kad aš vėl grįžtu prie tų pačių priemonių. Iš esmės aš keikiuosi ir baruosi Facebook'e tada, kada mano taip emocinė būsena liepia ir dažniausiai tai yra tiesiog tų pačių ginklų naudojimas. Man labai patinka, kada kas nors iškrepa kokį nors mano pasakymą ir jį pateikia. Nors tarsi 200 komentarų prieš tai nebuvo. Nu, taip, mūsų visuomenė apskritai yra be galo dvilypė. Jis nuolatos kalba apie patyčias, bet visi tą patį daro. Visą laiką, visi yra neba tai labai jautrus ir geri ir labai teisingi. Visi visus moko kaip gyventi, bet visi tą patį daro ir visą kitą. Ir mane tas visuomenės dvilypumas erzina. Tai aš tiesiog labai mėgstu, kaip sakau, mėgstu būti atvira tiek prieš save ir tiek nu, prieš visuomenę. Tai aš mėgstu su visuomenė bendrauti jų priemonėm. Ir iš tikrųjų labai žmonės kažkodėl pasimeta, kai juos veidrodis atsuktos. Tipo, tu aš sakyčiau, gal nebekaltinkim veidrodžio, kad snukis kreivas. Nu. O ar yra dalykų Facebook'e, kurių tu vis dėlto nereklamuotum? Kuriuo esi atsisakiusi reklamuoti? Net už pinigus. Tiesą sakant, jų tikrai yra nemažai ir netgi yra dalykų, kurio galbūt labai keista. Bet labai normalių dalykų. Bet būna daug visokių aspektų. Pavyzdžiui, tuo metu aš negerbiu to žmogaus. Nu, sakykime, pavyzdžiui,
tuo metu. Todėl kad vat irgi nėra taip, kad aš apskritai negerbčiau kažkokių žmonių. Bet pavyzdžiui, nu man džiauriai nusišnekėjo ten Facebook'e kokią nors temą ir aš vat šiuo momentu jaučiu, kad vat aš nu negerbiu. Nu, bet man pravažiuoja ir, pavyzdžiui, atsitinka kažkas kitas ir aš jau vėl gerbiu tą žmogų, bet čia irgi normali būsena. Ta prasme, tu man mėgti ir nemėgti žmonių, galbūt yra tokių žmonių, kai kažkada Marijonas yra pasakęs, kad kiekvienas žmogus turi sąrašą žmonių, kuris nušauta už nieką. Tai ta prasme, nu, galbūt tokių ir yra, kur tokių tiesiog nekenti ir viskas, nu, tiesiog net nežinai kodėl. Bet dažniausiai, nu, tai yra toks banguojantis jausmas. Tai tokių, vat, gali būti priežasčių, kad nereklamuočiau. Yra kur tokių, nu, nežinau, kur tikrai yra buvę dalykų. Bet šiaip aš nenoriu pasakyti, aš esu Facebook'e paėmusi tokį verslo modelį, kuriame aš nereklamuoju, o pristatau prekę. Tai reiškia, aš nesakau, pirkite daiktą, aš niekada nesakau, pirkite apie daiktą, kurio aš pati nenoriu. Aš sakau, va čia yra toksai daiktas, jūs pasižiūrėkite. Tai vat aš tiesiog informuoju didžiulę auditoriją ar 200 tūkstančių žmonių, kad toks daiktas egzistuoja. O po to tu jau pati spręsk, nu, ar tau jisai reikalingas, ar jis tau patinka ir taip toliau. Jeigu daiktas man labai patinka, tai aš sakau, kad man džiauriai patinka ir visa kita. Bet aš niekada nemeluoju apie tos daiktus. Arba aš tiesiog pasakau apie jį, arba kad jis man reikalingas. O tu kažkaip, tu daug labai pinigų per mėnesį įsivaizduoju uždirbi. Ar yra... Ar yra kažkokios ribos? Nes aš įsivaizduoju, tie pasiūlymai tau plaukia ir plaukia, bet laiko tai neturi. Nu, aš pinigų, jeigu tu klausi, nu, aš uždirbu pinigus ne tik iš Facebook'o, aš turiu daug kitus ryčių, iš kur uždirbti pinigus. Tai bendrai gal ir gaunasi, ne taip mažai palyginus su vidutiniu Lietuvos atlyginimu, bet čia irgi ne Amerika. Bet, nežinau, nėra to, Facebook'o tai nėra ten ribų, iš tikrųjų tie kalėdiniai mėnesiai, tai kaip ir kiekvienam versle. Ir tau, man, nežinau, man labai įdomus yra, aš mėgstu į žmonės žiūrėti kaip į, kartais kaip į veikėjus. Ir tavo, vat, veikėjas, tu padarėjai labai daug gerų dalykų dirbančioms mamoms. Tu visiškai jų kažkaip jas išteisinai, jų tą kalties jausmą ir tą visuomenės smerkimą tikrai labai sumažinai, aš tą labai jaučiu. Tada tu įvedėjai tokį, tos dirbančios moters, tos karjeristės, kuriai labai sekasi, kuri mėgsta dirbti ir uždirbti. Ir tai norėjau tavęs paklausti, ar aš teisingai matau. Tu mėgsti dirbti. Taip, mėgsti pinigus. Taip, mėgstu pinigus nei daugiau, nei mažiau, turbūt kaip vidutinė statistinė moteris. Man patinka, kad nereikia savęs riboti, bet pinigai nėra tikslas. Aš niekada net, aš esu iš tikrųjų tam tikrą prasme labai išgelbėtas žmogus, nes aš niekada gyvenime niekam nieko nepavydėjau. Aš galiu labai fainai gyventi su to, ko turiu, ir mano gyvenimas, kai aš turėjau 50 litų per savaitę, prisimenu, ir kai mes čia buvom 19-mečiai Vilniuje ir reikėjo tada dar cigarečių, alaus ir iš viso to maisto ir visą tą, nu, visą tą studentišką gyvenimą gyventi už tą 50 litų, tai jis niekiek nebuvo, nu, procesas negu dabar, nors tikrai buvo labai daug mažai naujų drabužių mėnesiais, metais ir taip toliau visą kitą, bet kažkaip buvo vis tiek labai smagu. Ir aš taip gyvenime niekada neišmokau pavydėti daiktų, aš niekada nesu supratus tokio. Ir man, kai parašo, pavyzdžiui, kad kažkas kažko pavydė, man sako, tai ta, man tiesiog gaila to žmogaus, ta prasme, aš suprantu, kad jis vertina pagal savo vertybių tą skalę. Aš nemoku pavydėti žmonėm talento, nes tai yra kvaila. Nu, kaip tu gali pavydėti kitam žmogui, koks gražus tavo balsas, aš pavydžiu. Nu, pavyzdžiui, nes tu gali būti dainininkė, nors gal būtų fainai, ne? Aš, jeigu galėčiau gyvenime pasirinkti vieną dalyką, iš visko aš būčiau operos solistė, nes, nu, tai yra, nu, tai yra dalykas, kuris mane pritrenkia, tai yra talentas, kuris labiausiai galbūt norėčiau turėti gyvenime, bet va, neturiu kitokio lygio, kad ta, o tai aš niekada nenorėjau dirbti dėl pinigų, bet aš gal vienu momentu net buvau nusprendusi pasirinkti namų šeimininkės gyvenimą ir tai būtų netgi buvę teisinga, nes aš komfortiškumo norėjau, bet tas momentas, kai aš truputį pasirinkau tą namų šeimininkės gyvenimą, mane pribloškė vyro, su kurio tada buvau požiūris. Aš pamačiau tą, kaip iš tikrųjų gali tave vertinti vyras, kuris realiai turi, kaip, nežinau, kaip tai paaiškinti, valdžią ant tavęs ar kažkaip pasakyti. Ir tai man, tai yra taip, ne, tai yra taip prieš mano prigimti. Ir tai yra, tai yra taip, ne, kad aš, mane tas tokį bombą sukūrė, aš gal,
aš čia nieko. Gerai. Pamatysim. Pasižiūrėsim. Ir aš vakar redagavau Austėjos Landsbergienės, skaičiau Austėjos Landsbergienės interviu, kuris bus naujoje ikonoje. Ir aš tiesiog nejaučiu niekada tokios ypatingos simpatijos šitai moteriai. Tiesiog, net gal nebuvo kada įsigilinti. Aš skaičiau tą interviu, aš galvoju, o dieve, kiekvienas žodis. Aš norėjau tiesiog, aš nežinau, nu, nešėmiau tą interviu ir aš nesu su ją pažįstama, bet aš norėjau paskambinti ir, nežinau, verkt pradėti, padėkoti. Ir sakyta, man tiesiog taip užvežė toks atviras, paprastas moteris pasakymas, kad aš nenoriu būti nei silpna, nei pasiduoti, nei apsimesti, nei dėl to, kad patikčiau kitiems žmonėms būti silpnesne. Jis pasakė, aš geriau sėdėčiau kalėjime, negu pakeisčiau savo prigimtį. Tai kodėl viskas gerai būti silpnai, bet kodėl, jeigu tu gimėjai kitokia, tu turėtum būti kitokia? Kodėl tu turi to apsimesti, kodėl tu turi turėti į kažkokią, tai, nežinau, būti malone ir mokytis kažkokioje galbūt moteriškumo mokykloje, kad tu būtum švelnesnė? Kodėl, jeigu tu esi kitokia? Jeigu tu jauti alkį realizuoti save daugiau, tu nesi nei kažkokiam, aš nesu nei moteris, nei vyras, aš esu žmogus. Taip. Jėga, mes dabar išsiskirsime trumpai per traukėlį. Aš primenu, kad šiandien kalbuosi su stilistė žurnalo ikona redaktorė, verslininkė Agnė Jagelavičiūtė. Čia laida Moteris kalba, grįžkite. Moterys kalba. Čia laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Šiandien aš kalbinu stilistę, žurnalo ikoną redaktorę, verslininkę Agnę Jagelavičiūtę. Aptarėme išties labai daug temų ir dabar jau paskutinė laidos dalis. Ir manau, kad dažniausiai labai svarbu tą paskutinę dalį, kažkokią tokią labiau įkvepiančią padaryti, gal net labiau abstrakčią. Ir aš, kai žiūriu į tave, aš taip įsivaizduoju, kad kažkur yra dabar, nežinau, Vilniuje, Kaune, kažkur gali būti moteris, kuri nepasitiki savim ir kuri galbūt ir yra ta namų šeimininkė. Ir jai viduj vyksta uraganai, jinai supranta, kad šita vieta jai yra netinkama, jinai nori verštis. Bet lyg ir nu, nežino, kaip išsiveršti iš tų rėmų, kaip išeiti, nuo ko pradėti. Čia yra labai, labai svarbus klausimas ir jisai, aš dabar tiesą sakant, būtų, kad ranka pradėjo drebėti. Tai yra dalykai, kuriuos mes nešam tam tikrą atsakomybę prieš visuomenę ir vat, kai tu paklausi apie tai, aš jaučiu, kad mes nešame tam tikrą atsakomybę. Aš noriu pasakyti, kad gyvenimas yra labai ilgas ir nereikia padaryti perversmo savo gyvenime per vieną dieną. Ir jisai galbūt ir daugam trūksta jėgų tai padaryti. Tai perversmą reikia daryti mažai žingsniais. Aš tikiu į tai, kad tu gali šiandieną pasiremti į tas žinomas moteris, kurios atitinka tavo filosofiją. Tu rytoj gali padaryti kažkokį kitą, paskaityti kažkokią knygą, kažką, kiekvieną dieną padaryti po nedidelį žingsnį į tą savo ateities gyvenimą. Tu gali pradėti kažką daryti, tu gali šiandieną būti geresnė mama savo vaikui. Tu gali šiandieną susirasti kažkokį hobį, kuris galbūt ateityje bus tavo išsigelbėjimas. Tu gali šiandieną gauti labai daug informacijos ir pagalbos ir sakyta. Svarbiausia, kažką pradėti daryti. Svarbiausia priimti savį tą naktį, kai tau yra sunku, nežinau, žiūrinti lubas, nuspręsti, kad va, rytoj aš tyliai pradėsiu siuvinėti. Arba, nu, ta prasme, aš iš tikrųjų prošvistės, galima ieškoti, kur tik tu nori. Tu gali pradėti mokytis. Tu gali save treniruoti kasdieną po truputį ir ateis vieną dieną, kai tu galėsi pakeisti tą savo gyvenimą. Bet tu esi, Agne, visiškai nestandartas ir kiekvienas tavo žingsnis, ne kiekvienas, bet dauguma jų yra nepatogus, nes jie eina prieš visuomenės nuostatas apie moterį, tu tikrai išeini iš visų šitų rėmų. Ir kai tu išeini iš to rėmo, tu susilauki pasiekmių, nes tau sako, stop, čia neini, čia ne moters vieta, čia jinai negali, taip negali jinai kalbėti. Ir tu turi būti labai stiprus, kad tu visą tai matytum, girdėtum, norytum ir eitum toliau. Ar tu visada buvai tokia stipri? Aš esu lygiai tokia pati kaip visos moteris. Šiandien aš stipri, rytoj aš super silpna, poryt aš verkiu visą naktį, nu, o už poryt vėl stipri. Už poryt vėl varai. Jo, tai tikrai labai paskatina. O kaip manai, kodėl tau
man atrodo, kad tau tikrai puikiai sekasi. Ne dėl to, kad pasisekė, žinai, kaip milijoną laimėt. Ne, tu užsitarnavai tai. Kokie yra, kokios tavo savybės tave atvedė į tai, kad tu šiandien esi vieno populiariausių moterų žurnalų redaktorė, kad tavimi seka tūkstančiai moterų? Pirmiausia ir svarbiausia savybė, kurią aš manau, aš turiu ir kurios aš linkiu viso moteriam ir esu kažkada apie tai rašiusi ikonoje, nėra jokio momento, nuo kada tu gali pradėti būti laikoma ypatinga moterim, ikona ar kažkokia, nežinau, įkvėpėja ar dar kažkuo. Kiekviena moteris gali šiandieną pradėti būti tuo, kas kažkada ateityje bus pati savo arba kitų ikona. Ir iš esmės gyvenimas yra ne apie tai, kad tu niekada nesuklystum ar niekada nesukluptum. Gyvenimas yra apie tai, kad tu atsikeltum po to ir vėl. Mhm. O yra dalykų, kurių tu bijai? Labiausiai išbijau, kad aš nieko nebijau. Labai pavojingai nuskambėjo, tikrai. Ačiū, Agne, kad šiandien čia atėjai, pasidalinai savo gyvenimu. Ačiū tau. Buvai labai atvira, ačiū tau. Ačiū visiems, kurie klausė. Čia buvo stilistė, žurnalo ikona, redaktorė, verslininkė Agnė Jėgelavičiūtė. Manau, kad šiandien ir jūs išgirdote ir pamatėte jos naujų, mums dar netrastų galbūt spalvų ir jausmų. Čia buvo laida Moteris kalba, prie mikrofono buvau aš, Beata Tiškevič. Šio pokalbio jūs galite pasiklausyti ir jį stebėti Žinių radijo internetiniame puslapyje. Iki gero trečiadienio. Jūs klausotės Žinių radijo.